ir tvarkinga it vaistiniai. Visi tvarkingai neša savo šiukšles į perdirbimą, į šiukšliadėžės, netgi batareikoms yra specialūs rezervuarai. Žodžiu, visi tie mitai apie tai, kad visgi yra festivaliai nešvarus ir purvinas dalykas, yra mit... šiukšlikė! Okei. Draugai, Roskilde. Atvykę į Roskildę, didžiulę šiukšlių krūvą, katroje netgi kariotiškų gyventojai pasimestų ir sakytų vo, ramiau, kamera nemėtų nieko. Žodžiu, esame čia ir visa šita teritorija yra didžiulė šiukšlių krūva. Ir dėl to čia taip ir linksma, žmonės gyvena, miega ir draugauja su šiukšliomis kiekvieną dieną. Mes tuo tarpu gyvename sterilioj, gražioj, palapinių aikštelėje, kurioje kiekviena šiukšlė tuoj pat būna pakeliama. Bet čia yra tikroji Roskildė. Čia yra tikroji Roskildė, kuri nesikeičia jau 31 metus. Jūs dar net pusės jos nematėte, bet laukite tęsinio. Mes grįšime ir papasakosime jums apie geriausią vakarėlį Europoje. Fucking Roskildė.